Tėvystė praktiškai. Labas rytas, sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Eterė laida Tėvystė praktiškai, ją vedo aš Renata Cikanaitė. Ir šiandien pas mus svečiuose yra Inga Bajelytė Petkuvienė, disleksijai draugiškos mokyklos D&D School steigė ir vadovė. Sveiki, Inga. Sveiki, Renata. Labai ačiū, kad sutikote atkeliat pas mus į laidą, pakalbėti apie vaikus ir galbūt ne tik vaikus ir jų tėvus, kurie taip pat gali būti susidūrę su disleksija savo gyvenime. Ne visi turbūt supranta ir iškart supranta, kas čia vyksta ir kas čia darosi. Mes tikriausiai ne visą laiką iškart susivokiam, kad oi, taigi čia tikriausiai disleksija, nes man atrodo labai dar visai, nes net nežinom iš vis, kas čia tai per daiktas ir ką tai reiškia ir apie ką tai iš viso yra. Tai gal ir pradam nuo pačios pradžios, kas tai yra, kas ta disleksija ir kodėl mes dabar apie ją kalbamės. Na, disleksija iš principo yra reiškinys, kuris savyje talpina labai daug. Mes iš pedagoginės pusės dažnai ją susiauriname disleksiją iki sunkumų patiriant skaityti ir rašyti. Bet disleksija yra kur kas daugiau, nei tik tai tie žodžiai, kuriuos mums reikia perskaityti arba užrašyti. Disleksija yra ir žmogaus charakteris, ir taip, kaip reaguojame į sunkumus, ir emocinė žmogaus būsena, ir tam tikri gebėjimai ir negebėjimai, ir darbo greitis. Labai daug dalykų telpa į tą vieną žodį disleksija. Todėl man dažnai nepatinka, kai mes Lietuvoje vis dar klasifikacijoje specialiųjų ugdymosi poreikių turime skaitimo ir rašymo sutrikimas. Na, man tai skamba paviršutiniškai. Aš suprantu, kad greičiausiai pakeitus termino neatsitiks vulkano išsiveržimas, bet kokio atveju disleksija savyje turi kur kas daugiau, bent jau tie, kurie domisi tuo, tikrai supranta, kad žodis disleksija savyje talpina daugiau nei skaitimą ir rašymą. Tikriausiai mes nuo to pastebime, už tai tas ir akcentas tikriausiai ten eina, ne, kad dažniausiai, jeigu taip sutrumpintume ir taip liaudiškai pasakytumėm, nu, iš tikrųjų, kas ta disleksija, dažniausiai vis taip ir įvardintumėm. Nu, kad sunku skaityti, ne, ar ten, bet apkeičia raides vietom arba skiemenis. Įvairiai būna, kad tai eilutė žmogui bėgioja, tai kažkokie žodžiai ilgesni, sunkiau persiskaito, bet taip, tas pirminė indikacija, kur jau pradeda žmonės sunerimti ir suprasti, kad reikia kažką tai daryti, kažko imtis, tai yra tuomet, kai mes mokome vaikus skaityti ir suprantame, kad štai visa klasė jau nukeravo ir visi skaito puikiausiai, o štai keletui vaikų kažkaip vis nesiseka sujungti tų raidžių, o sujungus kažkaip neturi to žodis prasmės. Tai taip, nuo to greičiausiai mes pastebim tos dalykus, bet jie matomi yra ir anksčiau, bet matomi tuomet, kai žinai, į ką atkreipti dėmesį ir ką pastebėti. O tai kaip galima tai pastebėti jaunesniuose vaikuose, kai mes dar nesusidūrėm su skaitimu raidelėmis ir skaičiais? Tai yra vaikai, kurie dažniausiai neužsiriša batų raištelių ir nemėgsta rišti. Nepriklausomai to, kiek jūs norėsite jos išmokyti ir visaip ten gražiai ir štai darom ausytės kiškio ir zuikio ir va čia perkišame, sukišame ir bėga šitie vaikai nuo batų raištelio kaip nuo ugnies. Nemėgsta, kai prasideda prieš mokyklinę klasę, visi ten spalvina, palinkia ir vedžioja visokius O ženklelius. Šitie vaikai nemėgsta daryti keverzoja, paišo paraštėse, bet ką, kad tik nereikėtų daryti tai, kas yra liepta daryti. Dažniausiai nemėgsta mokytis eilėraščių, nes rimas žodžių jam nieko nesako. Labai mėgsta ir greit išmoksta daineles, nes jos tuomet jau yra su muzika. Bet paprastą eilėraštį išmokti tupi kiškis kamine, na, jam nei patinka, nei norisi. Tai vat, tie vaikai, kai kurie, ne visi, turi ir vėlyvesnę kalbos raidą, jie pradeda vėliau kalbėti. Tačiau, tarkime, mano abu sūnus labai anksti pradėjo kalbėti, labai logiškais sakiniais kalbėjo ir jis sakė, nu Inga, pažiūrėk, nu čia tai bus. Na, bet kai atėjom į mokyklą, supratom, kad čia tai bus, reiškia, kad aš turėsiu daug dirbti su šitais vaikais. Tai va, tai yra tų bruožų,
yra labai svarbu iš tikrųjų, dėl ko aš dažnai miniu, kad svarbu yra apie suaugusius žmonius kalbėti disleksijoje taip pat, todėl kad jeigu tėvai arba vienas iš tėvų žino, kad turi disleksiją, arba šeimoje kas nors turi disleksiją, tuomet stebėti savo vaiką yra kur kas paprasčiau, nes tai vis tik yra genetiškai atsinešamas dalykas. Tai yra paveldima. Tai yra paveldima. Ir kai žinai, kad tu turi, tuomet žinai, ko tikėtis iš savo vaikų galbūt. Ir aš dažnai mokykloje vaikams sakau, kai jie sako, aš nedarysiu, aš nenoriu, man nereikia, nu ir kas. Aš sakau, jūs turėsite vaikų. Kas be jūsų? Jūsų vaikam galės padėti, tik jūs žinote visus atsakymus. Tai štai, jeigu pats žinai, tuomet stebi, žiūri, laiku padedi ir tuomet niekas nepatiria jokių traumų, visi gyvena su šypsena ir džiaugiasi gyvenimu. Ir nereikia pergyventi apie tai, kad neperskaito žodžio paukščiai, tarkim, labai greitai, taip kaip bendramžiai gali perskaityti. Tai... Pastebėjus va, tam tikrus dalykus, kuriuos išvardinote, bet jau gal ir net vėlesnėm amžiui, kai vaikai skaito, ar jiems sunku skaityti, tai ką tada? Na, visų pirma, tai disleksija yra lygiai toks pat žmogaus bruožas kaip akių spalva. Odos spalva. Tai yra tiesiog kitokios smegenys, kurios mato pasaulį truputėlį kitaip ir mokosi kitaip. Tai štai pastebėjus, kaip mes treniruojame savo kūną ir vaikus vedžiojame į sporto būrelius, lygiai taip pat galima treniruoti smegenis. Yra įvairiausi pratimai. Netgi tuo metu, kai, tarkime, vaikas dar yra tokiam amžiuje, kad mes nemokome dar skaityti, dar anksti į tas raides žiūrėti ir jas pažinti, yra tikrai pratimų, kurie lavina smegenis ir suaktyvina būdų centrus smegenų, kad ta informacijos perdavimo technika atsirastų kur kas greičiau. Tai jeigu pasižiūrėt per smegenų prizmę, būtent tai kas yra disleksija, tai smegenų negebėjimas atlikti tam tikras funkcijas ar komunikuoti tarp abiejų? Komunikuoti vienam smegenų pusrutuliui su kitu. Tai yra perdavinėti informaciją, nes tarkime, jeigu žiūrėti į skanuotą smegenis, tai tų žmonių, kurie yra rizikos grupėje arba turi disleksiją ir niekada nėra gavę specifinės, tarkime, mokymo programos, jokios smegenų treniruotės, tai ir matoma, kad tai, ką žmogus mato, tai to vienoje smegenų pusėje tiek viskas ten kaip nu, didžiulis transporto kamštis prieš kalėdas, bet ta informacija niekaip nenukeliauja tinkamai į ten, kur jinai galėtų būti apdorojama ir turėti kažkokią prasmę žmogui. Tai iš principo yra apie tai. Ar galit pasidalinti, pavyzdžiui, vienu pratimu labai praktišku, kuriuo galima padėti va, tą kamštį spūstį truputėlį atlaisvinti. Tai visų pirma, dirbti vienodai su abiejomis kūno pusėmis. Kūno. Taip, nes labai dažnai dislektikų viena pusė būna išlavėjus ir labai aktyvi. Tai tarkim, dešinė rankių, tai yra dešinė pusė, kairė rankių vaikų, kairė pusė. Bet į kitą pusę jam nepavyksta. Tai aš dažnai jokauju, kai man atveda mažus vaikus, aš sakau, nu pašokinėk man 10 kartų ant vienos kojos. Ir jie pasirenka savo aktyvėje pusę ir puikiai atlieka šitą pratimą. Dabar sakau, pašokinėk man ant kitos. Ir nesigauna, ir griūna, ir nėra balanso. Tai štai galima viską pradėti netgi nuo tokių paprastų fizinių pratimų. Yra specialūs kinezoterapijos užsiėmimai, neuroterapijos įvairios, kurios tiesiog aktyvina tas puses ir nebūtinai suvedame viską tik tai į tas raidžių pažinimą ir teksto užkodavimą ir dekodavimą. O dažniausiai ta pusė, kuri krenta, kuri nejaučia pusiausvyros, tai čia yra ta pusė, kuri yra užsikimšusi smegenys? Nebūtinai, bet tai yra taip. Tai yra ta pusė, kuri nėra tokia aktyvi kaip kita pusė. Taip. Ar reikia keisti, nežinau, ar reikia vaiką vesti tada į specialią mokyklą, ar reikia keisti mokyklą, ar mes galim palikti vaiką tradiciniai mokykloje su tradicinė galbūt programas ir tada namuose kažkaip bandyti stiprinti, kad tam būtų lengviau mokykloje, ar daug lengviau ir pačiam vaikui būtų eiti į mokyklą, kur kreipiamas didelis dėmesys į tai, kad vat, jam
va, taip pat mokos ir tikriausiai reikia truputėlį kitokių metodų. Visų pirma, žmonės, kurie turi disleksiją, yra be galo jautrų žmonės. Kai kurie tą savo jautrumą blokuoja, visaip sakydami, nu ir man nerūpi, nu ir kas, ir aš čia nebūsiu, ir reikite visi pavilnių, bet tai nieko nereiškia. Viduje tas žmogus verkia. Tai vaiko jautrumas yra ir tėvų jautrumas. Dėl to tėvam mokyti savo vaiką yra be galo sudėtinga. Todėl, kad dislektikai paprastai, ypač berniukai, turi labai artimą ryšį su mama. Nes mama yra tas, ta pagalvė, kuri sugeria ašaras, ta, kuri padeda paminkštinimus, kai tie vaikai krenta, o mamos jaučia intuityviai, kad štai mano vaikui kažkas yra, na, ne taip, kaip aš norėčiau, arba ne taip, kaip turėtų būti. Ir tuomet yra statomos tos sienos ir pilis, kaip apsaugoti tą vaiką. Ir mokyti tokius vaikus yra labai sudėtinga namuose. Kai kurios mamos, netgi kurios slepia ir sako, ne, tai aš dirbu su savo vaiku, viskas gerai. Po tokių atviresnių pokalbių sako, na gerai, išmečiau pratybas du kartus per langą. Na gerai, suplėšėm ten keletą knygų. Na ir ką, na tai vat namuose mokyti yra labai sudėtinga, nebent tikrai turite kantrybės, tikrai turite žinių, tikrai gebate nustatyti, kiek tas vaikas gali išmokti ir kiek jis yra pavargęs arba nepavargęs tuo metu. Tuomet galima, bet aš tikrai nerekomenduoju. Aš visiems tėvams sakau, jūs geriau eikite kepti pyragus, keliaukite, mokykitės gyventi kitaip, o nesėdėkite prie tų knygų ir vadovėlių, nes tai na, ne apie tai yra šeimyninis gyvenimas iš principo ir iš esmės. O kaip tada dėl mokyklos? Mokyklą aš labai rekomenduočiau ir mokslininkai rekomenduoja iš principo, nes kuo anksčiau pradedame, tuo rezultatai yra geresni. Tai štai, jeigu pabaigti specializuotą pradinę mokyklą ir vaikui suteikti visus įmanomus kompensacinius mechanizmus ir juos lavinti vaikę, o jie visi juos turi, tuomet jie tikrai gali keliauti kartu su savo bendramžiais, išmokę mokytis ir nepatirdami tokio didžiulio streso ir nenuvertindami savęs. Nes nepamirškite, kad vis tik Lietuvoje ir greičiausiai ne tik Lietuvoje mes mokomės labai daug disciplinų per skaitymą. Tai jeigu tas žmogus negali skaityti pradinėje klasėje, vadinasi, jokios informacijos jisai na, neįsisavino, jinai taip ir liko neišmokta. Tai tas spragas užkamšyti vyresnėse klasėse yra be galo sudėtinga. Vaikai jaučiasi taip, tarsi jie įdeda daug pastangų, jie nuolatos bėga tą maratoną, suprasdami, kad tų, kurie yra priekyje, jie niekada neplenks ir net nepasivys. Tai tokios vidinės valios ir užsispyrimo reikia labai daug. Suaugini visada randame savyje jėgų, o vaikai tuo labiau, kai ištinka paauglystė, kai nutinka meilės laimingos arba nelaimingos, na tada tame akademinėme spektre tikrai įvyksta lūžiai, kurių nereikia, kad įvyktų. Dėl to padedant anksti, laiku, nėra jokio streso, mokosi taip, kaip išeina, labai daug audio medžiagos, video medžiagos ir jie tuomet neatsilieka nuo savo bendramžių, savo žiniomis, nors jiem ir būna dar vis sunkiau skaityti arba suvokti tekstą, kurį perskaita. Tai jeigu pažiūrėti iš raidos, galbūt perspektyvos, ir nekalbant apie diskomfortą emocinį, kurį mes patiriam, kai mes nu, mokomės ir mums neišeina, ir matom, kad visiems kitaip, o mums vat, sudėtingai. Ar pat savaime, kaip fenomenas, disleksija, ar su metais, kadangi aš vis tiek augu, brestu, mano smegenys irgi auga ir bresta, ar vėliau tie vaikai patys išmoktų skaityti ar ne? Jie išmoksta skaityti, kurie neturi visiškos disleksijos arba lietuviškai vadinamos aleksijos, tai tie žmonės išmoksta skaityti. Skaitimo greitis nebūtinai būna tinkamas, bet jie išmoksta skaityti. Kas yra didžioji problema? Tai yra teksto suvokimas. Nes jeigu tu moki skaityti, nereiškia, kad tu suvoki, ką skaitai. Tai štai aš perskaičiau tekstą, bet aš nieko neprisimenu. Tai argi skaitysi dar kartą, ar skaitysi toliau.
ir dėl to tie žmonės nemėgsta skaityti. Tai yra metodikos, kaip išmokyti vaikus, skaityti jiem priimtinais būdais, kaip suvokti, ką jie skaito ir kaip vis tik išmokyti mylėti tą skaitimą ir suprasti, kad knyga yra gėris iš principo, nes kai kurie sako, na, nu taip sunkiai sekas, gal ir tegul neskaito. Aš sakau, bet tuomet ir vaistų lapelio negalės paskaityti, nieko negalės perskaityti. Ir kaip toksai vaikas po to užaugęs mokė savo vaiką skaityti, kaip skaitys pasakas. Tai, o jie tikrai gali, tikrai, na nebent yra ten iš tikrųjų jau tokia situacija, kad suvokiama, kad tas žmogus negali skaityti, bet didžioji dalis tikrai gali, skaito puikiai. Ir aš pati esu žmogus dislektikas, tikrai neturiu jokių problemų nei su skaitimo tekstu, nei su skaitimu. Tai tikrai viską galima išmokti. Tik reikia mokytis tinkamai. O jūs, pavyzdžiui, jūs buvot mokama tinkamai skaityti tais laikais, kai jūs augot ar buvote maža? Manęs niekas nemokė skaityti. Skaityti aš išmokau pati, nes aš labai norėjau eiti į mokyklą ir laukiau to momentą. Tik tai dabar, kai aš atsuku viską atgal, aš suprantu, kad, na, tarkime, liksiu visą gyvenimą dėkinga savo anglų kalbos mokytojai, kuri nebuvo mano mokyklos mokytoja. Mhm. Man jie surado tėvai atskirai. Tai mano mokytoja mane mokė anglų kalbos tiesiog kalbėdamasi su manimi. Aš neturėjau net sąsvinio eidama pas ją, kas tuo metu buvo visiškai, na, mano tėvai sakydavo, tai kaip tai netu šiom rankom pas mokytoja. Aš sakau, aš einu pas mokytoją Loretą ir man nereikia sąsvinio. Tai štai mokytoja Loreta buvo ta mokytoja, kuri tikriausiai pati nesuprasdama tam tikrų niuansų gebėjo mane mokyti. Ir jinai buvo ta žmogus, kuris sakė, Inga, tu reikia stoti į anglų kalbą. Aš sakiau, bet aš nemoku. Tai jinai sakė, bet o kas jeigu ne tu? Tai vat dislektikai turi tą bruožą, kur jiem visada atrodo, kad kažkas kitas yra už juos geresnis. Ir to pasimatavimo ir konkurencijos, aš konkurencijos niekada nemėgau ir nemėgstu dabar. Kai kas nors pradeda su manimi konkuruoti, aš tiesiog pasitraukiu iš arenos, nes aš nenoriu rėkti, kad esu pati geriausia, arba aš noriu dirbti tiesiog savo darbą ir daryti taip, kaip man išeina geriausiai, bet konkuruoti su visu pasauliu aš niekada nenorėjau ir nenoriu. Ir puikiai suprantu vaikus, kurie to nenori. O man smalsu šiandien kaip pati, kaip suaugusi, kai skaitote, ar jūs jaučiate, nu vat, kaip jūs skaitydama jaučiat, kad nu vat, tai nėra kažkas, kas jums yra savaime? Suprantam, ar visiškai to neišliko? Aš skaitau puikiai ir visomis kalbomis, kurias moku, skaitau lygiai taip pat gerai, tačiau aš visą laiką skaitau tik tai savo pirktas knygas, todėl kad aš braukiuosi visada informaciją ir žymiuosi ją. Jeigu tai yra tai, ką man reikia išmokti, arba tai, kas man yra iš profesinės pusės svarbu, tai mano visos knygos yra prirašinėtos. Todėl, kaip man sako, kam tu pirki, tik dulkės kaupiasi, eik pasimk iš bibliotekos. Negaliu paimti knygos iš bibliotekos, nes tuomet aš negalėsiu joje rašyti. Tai mano būdas yra taip viską braukti, žymėti skirtingų spalvų, pieštukų, pas mane nuolatos yra pilna. Ką jūs darydavot, kai būdavot jauna tada? Nes tada knygų nieks neleisdavo braižyti. Neleisdavo braižyti, taip. Tai mano būdas yra, aš turiu puikią atmintį, kuri yra trumpalaikė atmintis, ir aš niekada nedarydavau namų darbų. Aš juos skaitydavau ir biologiją, ir geografiją, ir kitus dalykus tiesiai prieš pamoką. Tuomet aš nuskanuodavau tekstą ir aš atsimindavau, kas ten yra parašyta, ir aš gaudavau gerus pažymius. Nes aš klausiausi jūsų ir galvoju, bet čia tiek daug skirtingų dalykų, kad kiekvieną savęs galim truputėlį tame rasti. Ne? Nu, pavyzdžiui, va tai, ką jūs įvardinote, skaityti tik tai prieš egzaminą arba testą ar atsiskaityti, pavyzdžiui, aš irgi taip darydavau. Ir aš tiesiog galėdavau kablelio tikslumu tuos visus žodžius matyti, atpasakoti ir atrašyti. Ir aš taip galvoju, tai gal ir aš tada? Tai gal ir aš esu užsislėpusi disleksikė? Dislektikų yra įvairių lygmenų. Yra labai lengvų formų, kur be sudėtingų testų niekas negali to nustatyti. Tai be abejo, moteris ir mergaitės paprastai išplaukia kur kas paprasčiau, nes jom patinka dirbti kur kas labiau. Jos turi kropštumo savyje daugiau, jos nepyksta, jeigu kažkas nepasiseka.
O berniukai pyksta, nes jie nori greito rezultato čia ir dabar. Ir dėl to, kaip taisyklė, berniukų ateina ieškoti pagalbos daugiau nei mergaičių. Tai štai tai tų bruoželių yra, na, jeigu pažiūrėtumėm, kad 20% visuomenės turi disleksiją, arba, kaip sako, disleksijos paliesti, tai manau, kad na, nemažai mūsų turi tam tikrų bruožų ir savybių. Tai, bet kai žinai, tarkime, aš puikiai žinau, kad aš, kai noriu ką nors greitai užrašyti, nutinka, kad aš praleidžiu vieną kitą raidę, tai tą žinodam, aš savo tekstą visada kruopštai perskaitau dar ir dar kartą, ypač jeigu jis yra skirtas kitam žmogui, o ne man pačiai prisiminti. Dabar kviečiu visus į trumpą pertraukėlę ir netrukus grįšime į eterį. Tėvystė praktiškai. Grįžtame į eterį su laida Tėvystė praktiškai ir šiandien kalbame su Inga Bajelyte Petkuviene apie disleksiją ir kaip ją atpažinti. Ir kiek daug tarp mūsų gali vaikščioti užsislėpusių disleksikų, kurie net nežino, kad tokie yra. Ir tikrai klausydamas jūsų pagalvojau, kad, nu, pavyzdžiui, kaip tie vaikai, iš tikrųjų, kai jūs pirmais minėjot, kad vat, skaitau tekstą ar nieko neatsimenu. Daug vaikų sako, ten skaitau, kitur paklausiu, apie ką perskaitai. Ir taip žiūri tokiam tuščiom akim ir sako, nežinau. Tai vėlgi, kaip žinot, čia apie disleksiją, ar čia apie tai, kad tekstas visiškai neįdomus ir jisai mintysia ten jau savo namelį medyje tupi ir kažką daro, ir jam tas tekstas neįdomus ir už tai jo neprisimen. Na, disleksija dažnai kartu vaikšto su dėmesio sutrikimu. Tai jie negali sukaupti tie vaikai tiek dėmesio arba negali taip ilgai jo sukaupę išlaikyti, kaip iš mūsų yra reikalaujama mokyklose arba darbe, tarkime. Tai kai kurie neatsimena dėl to, kad tuo metu, kai skaitė tekstą, buvo išėję kažkur kitur pasivaikščioti. Ir aš manau, kad šitoje vietoje nėra svarbu, ar žmogus turi disleksiją, ar jos neturi. Yra svarbu surasti būdą, kaip žmogų mokyti. Ir kaip jam padėti pažinti pasaulį ir pažinti save. Visi mes esam be galo skirtingi. Tai ir kai tėvai pas mane ateina ir nubraukia vieną kitą ašarą, aš visą laiką sakau, jeigu jūs ieškote paveikslo savo namams, jūsgi nenorite tokio pačio kaip pas kaimyną. Jūs ieškote unikalaus. Ir štai likimas jums atsiuntė be galo unikalų vaiką. Bet jūs norite, kad jis būtų kaip visi. Jam nelemta būti kaip visi, jis yra be galo unikalus, nedėkite jo į rėmą, mylėkite į tokį, koks jis yra, ir iš jo išaugs be galo gražus augalas ir be galo geras žmogus. Bet to mums visiems išmokti reikia laiko, nėra paprasta, kai kuriem reikia psichologų pagalbos, kad gebėti su tuo susitvarkyti kažkaip tai. Bet vėlgi, aš sakau visada, kad disleksija yra dovana, ne bausmė. Jeigu tik gebėsime eiti teisingu keliu. Tai, o jeigu eisime ten, kur mums neskirta, tuomet mes patirsime labai daug sunkumų ir labai daug nesėkmių. Mes visi, man atrodo, norim būti unikalūs tada, kai tas unikalumas sulaukia daug katučių. Nu, tai tada mes didžiuojamės būdami unikalūs, bet tie vat kiti unikalumo atvejai, kai mes esam tik tai kitokie negu kiti ir mes tai žinom ir jaučiam, ar mūsų vaikai tokie yra, taip? Bet mes jaučiam, kad nu, čia jau tas unikalumas jau nu neįtapusia, kur ten aš išėsiu ant scenos ir visi žavėjasis manimi. Tai va tada mes unikalumo susižavėjimą unikalumu pametame. Ir mes tada norim nuo to slėptis, norim kažkaip save pritemti, bent jau prie to standarto, kaip yra pas visus, kad neišsiskirti. Ir man čia visai, kad toks labai testas geras atrodo, panašiai kaip ir su patyčiomis. Vat kai mes kiekvieną dieną savo šeimoje galim pasitikslinti ir pasitikrinti, kokie mes iš tikrųjų esam atviri kitam ir kitokiam. Nes nereikia ten kažkokių skirtinių, siaubingų dramų ir atvejų kažkur visuomenėje. Mes savo šeimoje galim pasižiūrėti, tai kaip mes vieni kitiems esame atviri ir tolerantiški. Nes mes visi kitokie. Ir va tas vaikas su disleksija, ar su, kad ir koks jis būtų, nesvarbu visai, bet va, nu, truputėlį kitoks, ne? Kiek mes esame atviri savo šeimoje, kiek jam šeimoje yra erdvės ir kiek tos erdvės nėra, nes jeigu šeimoje nėra to, tai aišku, po to visuomenėje vyksta lygiai tas pats, nes mes tie patys žmonės išeinam į visuomenę ir ten vieni kitus teisam ir sakom, kad, nu, va, jisai ten toksas, jisai toksas, jenoks. Taip, tame yra daug tiesos, bet vėlgi, jeigu mes neišmoksime
būti drąsus. Neišmoksime ir šeimoje pasakyti, nes, tarkime, kartais manęs klausia tėvai, na štai mes turime tą įrašą, taip, iš kažkokios privačios institucijos arba iš PPT, taip, sako, bet o vaikui aš turiu pasakyti, ar man vis tik nesakyti, o jeigu sakyti, tai kaip pasakyti? Aš sakau, kodėl jūs norite nuspręsti nesakyti? Na, nu, žinot, kažkaip, nu, bet jisai skaitantis yra, tai gal, nu, kažkaip, va taip. Aš sakau, bet čia yra, aš visada savo vaikams sakau, jūs turite disleksiją, bet tai nieko blogo nereiškia. Tai reiškia, kad jums reikės dirbti truputėlį daugiau nei visiems ir kitaip. Bet už jos slėptis negalima. Nes dažnai sako, tai aš turiu disleksiją, tai kutin, aš negaliu čia skaityti. Tikrai gali. Gali, skaito, supranta. Su disleksikais yra svarbu daug kalbėtis, nes jie visi beveik turi kalbos dovaną, jie gali labai daug ir įdomiai papasakoti visokių istorijų ir sukurtų ir realių istorijų. Ir didžioji dalis turi nerealų jumoro jausmą. Bet mokyklose standartinėse, ten, kurie pasako vieną kitą juokelį ir būna taiklus, tai mokyti dažnai įsižeidžia. Ir tėvai gauna pastabas, kad štai komentuoja per pamoką, vietoj to, kad mokėtų gražiai apžaisti ir pasakyti, nu koks tu samojingas, kaip puikiai čia tau gavosi, nesugalvočiau tai pasakyti, bet mes to nedarome. Mes juos tildome ir vadiname akiplėšomis, ir tuomet tie vaikai nebesupranta, kad tarsi tai yra tai, kas priverčia jo klasę juoktis, kas jį išskiria iš kitų, bet yra blogis, tai yra blogai. Tai, tai vat to kažkaip mes nerandame to viduriuko niekaip. Ir dėl to kenčia visi. Mokytojai kenčia taip pat, nes jie nori drausmingos klasės. Bet nežino, kaip to pasiekti. O pasiekti tą galima tik pažįstant vaiką. Tarkim, yra disleksikų, kurie tikrai turi sunkų dėmesio sutrikimą ir negali išsėdėti ramiai ilgiau nei 15 minučių, tiesiog negali. Tai tokiem vaikam, tarkim, kai kurie puikiai skaito vaikščiodami arba stovėdami ant to puskamolio tokio, kur yra gimnastikos, kas paprastai žmonėm atrodo, na, neįmanoma. Taigi, kaip čia juda viskas? O jiem viskas juda kartu, tai ir puikiai sekasi. Tai va, tų būdų ir būdelių yra visokiausių. Jų reikia tiesiog ieškoti. Ir aš tėvam visada sakau, nuleiskite kartelę ir neturėkite lūkesčių kažkokių padidintų. Jos reikia pagauti, pasiekti, būti kažkokiu ir lyginti nereikia. Tėvai kartais, jeigu turi daugiau negu vieną vaiką, vieną su disleksija, kitas be, visada lygina, visada. Ir kai tie vaikai sėdi pas mane kabinete, jie sako, bet mano brolis tai gerai mokosi. O tu, aš tai durnius. Tai ne pats jisai sugalvojo šitą terminą. Padarė išvadas iš suaugusio elgesio. Taip, taip, mes visą laiką, nu, visą laiką akis užkliuvo už elgesio ir grįžtant prie mokyklos atvejo, kai vaikas kažkaip sąmoningai kažką pasako. Jo, mes visą laiką reaguojame elgesį, labai reikia didelio dėmesingumo ir sąmoningumo, kad už elgesio pastebėti, kaip jūs sakot, žmogų. Vat kas yra tas, kas elgesi. Bet mūsų dažnai akis užkliuvo už elgesio ir mes tą elgesį iškart apsprendžiam, nusprendžiam, nuteisiam. Ir aš kartais net pagalvoju taip visiškai be jokio įrodymo, bet kad tiek daug atsiranda naujų visokių diagnozių vaikams, ane, ir tie ypatingai jautrus vaikai, ir ypatingai judrus vaikai, ir jau vaikai, kuriems sunku skaityti, disleksija ir panašiai. Ir aš galvoju, gal visą tai rodo, kad iš esmės niekada mes ir neturėjom vaikų, su tais judrais kūnais, su noru judėti, su noru mokytis spontaniškai liečiant, imant, tyrinėjant, pasodinti į suolą ir ten prirakinti visai dienai ir sakyti, sėdėsi ten ir dabar grįžti namo. Ir visa tai grįžta kaip, nežinau, šalutinis efektas labai klaidingos sistemos, kurią iš esmės mes vieną dieną sukūrė. Taip, na visų pirma, mes norime mokyti daug vaikų vienoje klasėje. Ir kai jie visi yra skirtingi,
ir jų mokymosi būdai yra skirtingi, tai, tai visų tos poreikius patenkinti ir visus padaryti laimingais vienu metu vargu ar yra įmanoma. Kartais man tėvai sako, bet aš taip, aišku, tai aš irgi esu dislektikas, bet aš tai mokiausi, va taip ir va taip, ir man va viskas buvo gerai. Tai aš tą laiką sakau, jūs nelyginkite savęs ir savo vaiko, jie gyvena kitame laikmetyje, jūs neturėjote tiek informacijos, jūs nepasiekė tokie srautai, jums nereikėjo jos filtruoti, jums davė vieną vadovėlį, kuris jau buvo geltonais lapais, į kurioje informacija niekada nesikeitė. Jeigu šitas kanalas giliausias, tai jis ir liks giliausias visą gyvenimą. Bet visa informacija kinta, ją apdoroti reikia labai daug jėgų ir laiko. Aš tikrai atsimenu ir savo mokykloje vaikus, kurie gaudavo velniūno mokytoją, kurios vesdavo pas direktorius, kurios išvarydavo iš klasės, bet ilgainiui juos išvežiodavo po įvairiausius internetus, kaip negebančius mokytis arba netitinkančius kažkokio nustatyto visuomenės standarto. Dabar mes neturime internetų, todėl visus mokome vienoje klasėje. Ir mano didžiai nuostabai tai būna tokių tėvų, kurie ateina ir sako, tavo vaikas trukdo mano vaikui mokytis. Na tada apie ką mes iš viso kalbame. Tai jeigu mes norime išmokti būti visi kartu ir mokytis vieni iš kitų, tuomet nebeturi būti mano vaikas, tavo vaikas ir kažkieno dar kito vaikas, kuris vienas kitam trukdo arba netrukdo. Bet na, iš to išlipti mums neužteks vienerių metų. Neužtenka vien gero noro. Mes turime mokytis visi nuolatos, susipažinti su naujovėmis, plėsti savo akiratį ir gebėti būti geresniais žmonėmis, nei mes esame. Dažnai mes įsivaizduojam, kad esam baisiai tobuli ir geri, bet taip tikrai, tikrai nėra. Ir aš manau, kad mokyklos taip pat turėtų atvirai pasakyti tėvam, kurie ateina į tam tikrą mokyklą, pasakyti, kad na, deja, mes neturime resursų arba neturime įgūdžių, negalime jūsų vaikui padėti. Tai, bet mes priimame visus, nes tokia yra tvarka, o paskui stveriamės visi už galvos ir sakome, oi, koks Antanas negeras, čia viskas blogai. Bet kaip Antanas jaučiasi, tai jo niekas neklausia, nes Antanas negauna dešimtukų. Tai, ir aš kartais mokytojams, kai vedu mokymus, paklausiu, dislektikai, tarp kitko, visi turi puikias lyderio savybės. Bet mes to nematome tik tai dėl to, kad jie neskaito ir nerašo labai gerai arba netlieka namų darbų tobulai. Tai aš mokytojui klausiu, aš sakau, štai jūs vadovaujate klasėje, esate klasės auklėtojas, renkate klasės seniūną. Ar rinksite Viliuką, kuris sėdi klasės gale ir niekada nepadaro namų darbų, ar rinksite Saneliją, kuri visada kelia ranką gražiai su pintais plaukais ir visada padaro namų darbus. Ir visi kaip vienas sako, rinksime Saneliją, bet Anelija yra vykdytojas. Jinai viską padaro tai, ką liepia jai padaryti mokytojas. O iniciatyvos tame nėra. O Viliukas negali rodyti iniciatyvos, nes jis yra kvailys nuvarytas į klasės galą. Tai kai mes matome viską tik per rašymą ir skaitymą ir namų darymo prizmę, vargu ar galime auginti asmenybės. Tai, o dislektikai yra asmenybės. Kiekvienas labai unikalus ir labai stiprus. Tai manęs kartais klausia, kodėl mes turime tik 7 vaikus klasėje. Tai aš tuomet sakau, tėvam, jūs ateikite ir pabandykite padirbti. Ir pamatysite patys. nes jų negalima suniveliuoti. Niekaip. Kiekvienas mokosi skirtingai, kiekvieno greitis išmokimo yra kitoks. Jie savo būdus taiko mokymas ir sako, žiūrėk, va čia gerai gavosi, man va taip dariau. Tai nes nėra vadovėliuose teisingo atsakymo. Kaip daryti? Ir čia labai, man atrodo, gražu ir esmė, ką jūs pasakėt, negalima suniveliuoti, bet jie tarsi nesileidžia niveliuoti. Ir aš galvoju, bet vis tiek iš esmės gaila tų visų kitų vaikų, kuriuos galima suniveliuoti ir kuriuos vis dar niveliuojam. Iš esmės mokykloje yra apie tai, kad mes iš visų norim padaryti vieną kažkokį tai.
taip, kūrinį ir išleisti gyvenimą. Aš visada gyvenimą. Sakau labai, ne, labai negražiai ir mano šito pasakymo nemėgsta pedagogų ratose, kai aš sakau, na, nustokime vaikus laikyti statistiniais vienetais. Mhm. Ir kai tėvai ateina ir sako, žinot, Inga, pasakiau, kad išeiname iš mokyklos, mokytis sako, nu gerai. Tai todėl, kad jai tas pats su kuo atsisveikinti, netrūks tai mokytojai šito vaiko ir jokio kito vaiko netrūks, netgi to, kuris mokosi puikiai. Tai, tai štai to ryšio nėra. Ir aš visie mokytojams, kurie ateina dirbti su manimi ir sako, Inga, tai kaip man dirbti su tais vaikais? Aš sakau, susidraugaukite. Visų pirma, susidraugaukite, pažinkite vienas kitą, ir tuomet galėsite dirbti, rasite kelius tikrai nebejotinai, bet turite klausyti vienas kito. Ir jie pasako visus atsakymus. Jie ateina ir pasako, aš dabar pavargau, aš nebegaliu, arba šiandien aš kažkoks piktas, nežinau, kodėl man tai pikta, arba negaliu šiandien skaityti, man bėgioja šiandien eilutės. Na, neskaityk šiandien, paskaitysi rytoj. Tai to lankstumą ir suvokimo reikia labai daug. Bet lygiai taip pat reikia ir griežtumo, kai jau prasideda manipulacija, kad, nes dislektikai puikiai moka tai daryti taip pat. Jeigu žino, kad yra tarpelis, pro kurį galima išlysti, tikrai išlys. Tai, tai, va, tai tas dureles reikia kartais praveras laikyti, kartais labai stipriai uždarytas. Jūs sakėt, kad čia ne metų reikalas ir man atrodo, čia net gal ir ne gyvenimo reikalas, tikriausiai viso žmonijos istorija, kaip mes samoningėjam, kaip nuolat persižiūrim savo vertybės apskritai gyvenimo. Kai jūs sakot, kad reikia sudraugauti su vaiku, kad galėčiau už visi pažinti, tai apie ką, tai apie tai, kad aš negaliu lėkti, aš turiu sustoti, čia apie lėtą laiką kartu, aš negaliu turėti kažkokių tai ten didelių planų apriepti, milžinišką informaciją, kažką ten greitai išanalizuoti, su, ne, čia apie tai, kad ne, vis tai reikia padėti į šoną ir iš pradžių lėtai susipažinti ir vėlgi apie tas vertybės, taip, ar iš tikrųjų, nu, kodėl mes vienu metu ir norim visko tiek daug ir bėgam paskui viską ir jaučiamės pavargę. Tai man atrodo, kiekvieną situaciją galima žiūrėti, kuri mus ištinka per tą, nu gerai, o apie ką čia, giluminišką, apie ką čia, jeigu pažiūrėčiau giliau, apie ką tai yra, apie lėtesnį laiką, apie sustojimą, požiūrį į kitą žmogų, atsižvelgimą į kitą žmogų, jo pajutimą šalia, buvimą kartu su juo. Ir tikrai, nu, mes gyvenam gyvenimus, kuriuose to galbūt nėra tiek ir daug. Gali būti, kad nėra daug, visi mes visada skundžiamės apie tai, kad neturime laiko, bet aš manau, kad mes nelabai gal turime noro. Tai čia kaip mokytojai, neturime, na, kaip tėvai į šeimų tą, žinote, kambarėlį mes neįlysime, kiekvienas gyvena savo gyvenimą, kaip išmano geriausiai. Bet kai profesionalai mokyklose mes turime gebėti ir žinoti, ką mes darome ir ko mes siekiame. Ir aš manau, kad mokykla turėtų būti labiau ne apie tai, kad mes išmokinsime visas istorijos datas mintinai, o apie tai, kad užauginsime žmogų, kuris gebės pasirinkti savo kelią, kuris žinos, kur yra jos stiprybės ir kur yra silpnosios vietos, kuris gebės atjausti kitus. Žinot, vieną rytą buvau tikrai nustebinta, nusipirkau kažkokį naują tušą, žodžiu, ir nu, pradėjo tiesiog ašaroti akis. Ir aš užėjau pas penktokus iš ryto ir vienas mokinys net atsistojo prie manęs, sako, Inga, jūs verkiate? Niekada jokioj kitoj mokykloj manęs nėra to paklausęs joks mokinys. Sako, gal galiu kom nors padėti. Ir aš supratau, kad tai yra graža, ta, kurią aš atidaviau tiem vaikam ir kiekvieną dieną atiduodu, nes aš su visais dirbu mokyklos mokiniais. Ir kai mane sako, tu daugiau priims, sako, daugiau negaliu, nes nepažinsiu visų, man reikia pažinoti žmonės. Tai aš supratau, kad mano darbas nenuėjo veltui. Ir kad jeigu jisai klausia manęs, tai jis paklausia ir artimų žmonių. Ir jis gatvėje padės kitam žmogui, nes dislektikai šiaip yra be galo empatiški. Jie myli visus gyvūnėlius, jie nori visiems padėti, jeigu tik tai gali. Ir pinigų duoti, ir to yra, no. Tai, bet mes tose vaikose tos jausmus nužudome, būdami pikti jiems. Ir visą laiką juos stumdydami ir sakydami, jūs nieko nemokyti patilek. Nesąmonės kalbi. Tai, na, jeigu tau tris kartus tai pasako, ketvirtą greičiausiai tiesiog nieko nesakysi ir tylėsi.
Tai va, tai to labai labai trūksta mokyklose. Nežinau, ar įmanoma tai pasiekti su didelė mokinių grupė. Dislektikai yra individualistai, aš pati tokia esu. Nemėgstu didelių grupių, nemėgstu didelių susibūrimų. Man patinka kamerinė aplinka. Tokioje aplinkoje aš jaučiuosi geriausiai ir aš aiškiai matau, kad mokiniai tokioje aplinkoje taip pat jaučiasi geriausiai. Tai jie visada sako, kai kurie, kuriem patinka tas toksai iš viso individualus darbas, jie sako, o galiu pas tave kabinetą įrašyti? Prašau, eik rašyk. Kai kurie mūsų mokiniai rašo atsigulę ant grindų. Mm-hmm. Ir kai ateina kokie svečiai į mokyklą, sako, Inga, kodėl jie rašo ant grindų? Sako, tada žmogui užėjo kūrybinis momentas. Koks skirtumas, ar jis rašo žemyn galvą, ar gulėdamas, ar sėdėdamas. O kodėl jis turi visada suolę sėdėti? Kodėl aš vis apie tai kalbam? Tai, kodėl net klausimas kyla? Todėl, kad tai yra nestandartas. Taip. Tai vat ir mes visą laiką norime, kad na, visi būtų tame kažkokiame standarte. Ir to standarto norėjimas, taip aš suprantu, kad yra situacijų, kur reikia taikyti taisyklės ir be jų mes niekaip neišgyvensime, kaip tarkim mūsų keliai ir vairavimas, jeigu visi vairuosime kaip kas norime ir į kurią norime pusę, na blogai baigsis. Bet yra vietų, kur tikrai to lankstumo ir kūrybos galima turėti labai daug ir tik tai visi džiaugsis, jeigu nai tenai bus. Mhm. Bet paprasčiau ir aišku atsiversti vadovėlį ir sakyti, kad šiandien šitas puslapis visas turi būti padarytas, o kaip norite, taip darykite. Tai. Man atrodo svarbiausia, ką jūs ir sakėte, kad turi būti noras ir pati esu pastebėjusi, kad kai mes sakom, neturiu laiko, pavyzdžiui, neturiu laiko, tai iš esmės reiškia, kad, kad man netrodo vertinga kažkas, kad aš tą savo laiką savo skirčiu. Nes norint visą laiką galime skirti laiką kažkam, jeigu mes tikrai norim. Ačiū Jums, Inga, už pokalbį, ačiū visiems klausytams, kad klausėtės ir sakau visiems iki kito savaitgalio. Iki. Iki, ačiū. Tėvystė praktiškai.